Rėmėjas Gefilus - pieno rūgšties, bakterijų kapsulės, lašai ir kramtomos tabletės. Laida remia lėtaigė sulčiaspaudės Zylė. Gyvenk sveikiau. Sveiki sugrįžę. Jūs žiūrite laidą Padėkime augti. Praėjusią savaitę mes išsiaiškinome viską apie atopinį dermatitą ir kaip jį gydyti. Šiandien su specialistais kalbamės, kaip padėti vaikams sergantiems egzema. Dažna mūsų žiūrovų šis žodis yra pažįstamas, dėja. Tikiuosi, šis reportažas palengvins dalę ir vaikučiams, ir jų tėveliams. Vaikų alergologijos skyriaus interjerą Vilniaus miesto klinikinės ligoninės Antakalnio filiale geriausiai atpažįsta mamos ir jų vaikai, kurie turi rimtų odos problemų. Atopinis dermatitas, alerginis gastroenteritas, alerginis rinitas, bronchinė astma – tai ligos, kurioms paūmėjus mažieji pacientai atvyksta į stacionarą. Vilnietė Ieva su metų sūneliu Ernestu šiame skyriuje gydosi jau trečią kartą. Pirmoji pažintis su atopiniu dermatitu jiems prasidėjo, kai Ernestui buvo vos porą mėnesių. Prasidėjo tokie bėrimai. Po iš pradžių galbūt veidukas pradėjo berti, žandai, po to perėjo ant kojyčių, rankyčių, žodžiu, nu, pradėjo plisti po visą kūną. Ir, nu, aišku, iš karto kreipėmės į medikus įsiaiškinti, kame čia bėda. Aš pati maitinau jį ir buvo taip keista, kad nuo mamos pieno gali kažkas tai tokio blogo darytis. Kūdikių tarpe atopinis dermatitas tai yra dažniausia liga ir mažų vaikų, kurie čia atvažiuoja daugumą ir serga atopiniu dermatitu. Atopinis dermatitas paprastai pirmieji simptomai pasireiškia 4-6 mėnesių amžiuje, ypač kai jau baigia maitinti motinos pienu ir pradėjus duoti mišinius. Retesniais atvejais gali pasireikšti ir didesniems vaikams, pirmą kartą išberti ir 3, ir 5 metų, bet tada priežastis paprastai būna ne maisto sukeltas atopinis dermatitas. Atopinis dermatitas ir egzema gydytojos alergologės teigimu yra ta pati liga, tiesiog turinti keletą skirtingų pavadinimų. Tad pirmiausia, mažieji ligoniai yra tiriami, išsiaiškinama, kas yra ligos sukėlėjas – maisto produktai, namų dulkių erkutės ar kiti aplinkos veiksniai. Toliau – gydimas. Jei egzema sukelia maisto produktai, tėvai konsultuojami, ką vaikas turėtų valgyti, kokios dietos reikia laikytis. Ernesto alergologai paskyrė gerti specialų amino rūgščių mišinį. Mažylis turėjo atsisakyti net mamos pieno. Vaikui augant, dieta žinoma koreguojama. Daug ko negalim iš tikrųjų, bet pagrinde tai pas mus yra tokia griežta dieta ir vartojami produktai būtent yra įvairios kruopos, ten, nu, pačios įvairiausios, išskyrus kviečiai, vat kviečiams esam alergiški. Paskui mėsytė, ten daržovės, ten ne visos, bet pavyzdžiui moliūgas, ten kopūstas, va tokios daržovės, tai pripažįsta mūsų. Jei vaikas kūdikystėje suserga atopiniu dermatitu, vėliau sulaukus antrojo trečiojo gimtadienio, ši liga kas trečiam ligoniui gali pereiti į kvėpavimo takus. Vaikai suserga bronchinę astmą ar alerginiu rinitu. Tai gydytojai vadina alergologiniu maršu. Tie vaikai, kurie serga sunkiais atopiniais dermatitais, kūdikystės, pirmais dviejais gyvenimo metais vėliau, gali oda būti jau ir netokia išberta, tačiau lieka odos sausumas, niežėjimas. Tarkim, jeigu vaikas serga šienlygė, tai vasarą gali šiek tiek paberti, pašerpetoti odą. Šaltuoju sezono metu ta oda irgi būna jautresnė ir paumėja. Pats organizmas kovoja su šita alergija ir jinai taip neišgyja per savaitę ar per dieną. Tiesiog čia yra ilgas procesas ir ligoniniai šiek tiek prislopina tą procesą patį. Tai va, tai kai būna ypatingai blogai, kai jau mes nebegalim patys susitvarkyti namie, tada jau atvažiuojam čia ir jau prašom gydytojų pagalbos. Kaip padėti vaikui, kurio oda sausa, ją niežti, nori kasytis? Kaip sumažinti odos uždegimą ir neleisti įsisukti ratui, niežėjimas, kasimasis, infekcijos pavojus?
Net esant sausai odai gali būti niežėjimas, todėl reikia odą drėkinti, kad būtų jinai ne tokia sausa, susidarytų apsauginis riebalinis paviršinis sluoksnis, kuris saugos ir nuo aplinkos dirgiklių, ir šerpetojimo, ir nuo to pačio niežėjimo. Kiekvieno ligonio egzemos gydymo procesas individualus. Jei pasireiškia tik perštėjimas, odos sausumas, užtenka drėkinančių tepalų, medikų vadinamų emuljantais. Jei būklė sunki ir vidutinio sunkumo, skiriami hormoniniai tepalai. Kartais per gausiai tepa kortikosteroidais, kartais per mažai. Todėl turi būti būtinai konsultuojamasi su specialistais, turi tėvams būti viskas išaiškinama, kaip tepti, kada tepti, kiek ilgai tepti, kas kiek valandų, pavyzdžiui, emuljantus tepti. Jeigu yra labai sausa oda, tai neužtenka vieną kartą per dieną, reikia ir du, ir keturis kartus per dieną tepti. Esant lengvoms ligos formoms, kai bėrimai nėra labai ryškus, medikai patarė vartoti tuos vaistus, kuriuose nėra aktyvių medžiagų. Tai gali būti homeopatinės priemonės, kremai su augaliniais komponentais arba deguonies preparatais. Suprantama, kad išgirdusios apie hormoninius tepalus mamos gali sunerimti. Visi žinome, kad dažniausiai tokie preparatai gali būti naudojami tik nuo 2 metų. Taigi, esant rimtesniai odos problemai, visada reikėtų pasidomėti, ar preparatas atitinka nurodytą vaiko amžių, ar tinka besilaukiančiai mamai, ar jis gydo jautrę, alergišką, paraudusią ir pleiskanojančią odą. Svarbu pasidomėti, kokios vaisto sudėtinės dalys. Jeigu yra deguonies, odos gydymas vyksta palaipsniui. Užteptas kremas saugiai išskiria deguonį ir veikia odą. Tad linkime visiems mažiems ir dideliems kuo sveikesnės odos.